Sveikas, Justai. Labas, Tadai. Papasakok apie Valramatoną. Kaip pirmi ratai vyko trumpai, arba gal išsiplės gal? Nu, pirmi ratai tokie šiek tiek nervingi, bet to pačiu ir ramus. Visi lyderiai truputėlį prisisaugojo pradžiai. Bijojo stipriai atakuot, kad negautų stiprių kontratakų iš galo. Matėsi, kaip visada, Špykis jau pradėjo situaciją kontroliuoti. Sakyčiau, kokie pirmi 3-4 ratai tokie buvo apsiuostymas visiems. Paskui prasidėjo atakos viena po kitos stipresnės, buvo ir tų pavėgimų, bet vis kažkaip grupė nepaleisdavo ir berods 5. ar 4. rate jau įvyko tas lemtingas 6 žmonių pabėgimas. Tai primink, kas ten buvo jame? Tu? Aš, Eimantas, Latvis Kristaps Knops, 2 top teamo nariai, Elijus ir Andrėjus ir Donatas Šertvytis iš Kauno Cycling. Ir kaip ten jums sekėsi dirbti? Nu, mes dirbom gan neblogai, tempas buvo neblogas, bet grupiai irgi buvo suinteresuotų žmonių vytis. Tai mūsų nepaleido didelių tarpų, man atrodo visą laiką apie 30 minutės kabojom. To tempo tokio aukšto nepalaikėm. Nu, ir taip berods kokius 3 ratus važiavom, taip su labai nedideliu tarpu. Mhm. Tai va, o paskui... Na, kai tada paskui jūs nuvažiavote dviesi, mes matėm, kad jūs paskui jau dviesi. Jo, tai mes paskui kažkaip be susitarimo, bet tikriausiai abudu taip pačiai mąstėm su Eimantu, kad nu, reikia po truputėlį atsikratyti tų, kas nepalaiko mūsų tempo mums tinkančio. Tai prasidėjo tokios atakos, kad ne tai, kad pabėgti vienam ar atsiplėšto, kad palikti tuos, kurie sunkiai laikosi. Tai vieną po kito kažkaip mes išsikratėm. Ir man atrodo, 6. rate nuvažiavom 3. Aš, Andrėjus Dolgovas iš Taptymo ir Eimantas. Jo, tai mes nedaug pavažiavom, gal 5-ie keletą kilometrų. 3-ie tai visam. Jo, 3-ie. Kažkaip galvojau, kad 3-ie ir važiuosim, nes kaip ir jau tos podimo vietos jau yra, jau nėra pats blogiausias scenarijus. Grupė netoli, reikia tempą laikyti, bet Eimantui netiko. Tikriausiai gerai jautėsi. Ir į vieną kalniuką dar kartelį atakavo. Na, aš dar jeigu turėjau, tai užsikabinau. Andrėjui jau truputėlį tikriausiai tuo momentu tempas buvo per aukštas, nes jeigu neklystu ir iki manęs atvažiuoti, jam nemažai jėgų kainavo. Nu ir tada jau dviesi nuvažiavom. Grupė netoli. Taktikavimų mažai, tai jau spaudėm pedalus jau kiek turėjom. 2 ratus važiavom, nu, iš visų jėgų. Man tai vat labai kas žavinga, kad du žmonės važiuoja ir juos gaudė, vis tiek Alytus gaudė ir tada prisidėjo Kauno Cycling. Jo, ir man atrodo ir vėl Lonova prisidėjo prie gaudimo, nu jo, galima sakyti, 3 komandos vyjosi. Jo, 3 komandos vyjosi. Nu, mes prieš tai 6-ie labai daug tų jėgų neišvaistėm, tai tam pačiam gale kažkaip turėjom tų jėgų 2-ie jau, kad atsiplėšti ir nuvažiuoti. Ir tu gerai jauteisi, kaip sakė, ne? Jo, ir mano savijauta iš tikrųjų buvo gera, ir Eimantas tikrai matėsi labai gerai jaučiasi, ir tai kaip čia pasakyti, taip nuoširdžiai dirbom, be jokių tenai negaliu, tiesiog važiavom, nes tuo momentu reikėjo pasidaryti tą tarpelį. Taktikavimas galbūt biškelį paskutiniam rate prasidėjo, kai jau tarpą turėjom gan saugų. Pabandžiau keletą tokių užtempimų padaryti po Eimanto vedimo, bet mačiau, kad nu, vis tik gerą sprintą turi, aštrus yra, sunku palikti. Tai dar paskutiniuose kilometruose vienas kitą pagainiojom, bet taip kartu iki finišo praktiškai atvažiavom ir dar gal 300 metrų likus dar kartelį pabandžiau užatakuoti, jau ten iš negaliu, jau abudu buvom visiškai jau ten vos rėdėjom, bet Eimantas pavijo mane, iš porato užatakavo, kažkur jo 200-300 likus metrų mažą tarpuką pasidarė, tai su tuo tarpuku taip iki finišo ir atvažiavo. Supratu, o man klausimas dar buvo, kai kai tie sako, ta B distancija, nes tiek pasimaišinėm 20-25 žmonės pas jūs buvo biški, kad nejaukų sako kartais biški, nu tokių mažiau patirties turintys ar taip nejautai? Nu, man kažkaip taip nieko, man tai visą laiką patinka, kad kai grupė būna didelė, kai yra, kad ir tų skirtingo pajėgumo žmonių, visą laiką gali
kaip čia pasakyti, nu pats renkiesi, kur važiuoji. Na, jeigu važiuoji gale ar vidury, kur ten šiek tiek jau užvažiuoja dviratininkai, kuriems sunkiau, nu kaip čia pasakyti, tai pats pasirenki, kur važiuoji. Tai va. Nu, ne, man visą laiką patinka, kai sujungia grupės, kai būna didesnė grupė, kažkaip truputėlį įneša to tokio stresiuko, jauduliuko ir tokio įdomesnio važiavimo. O kelintas tavo podiumas, jeigu taip iš galvos atsimeni? Velo maratone? Taip, taip. Nugalėjęs esu tik vieną kartą, o taip su ta pergalė podiumas gal koks ketvirtas, penktas, kažkas tokio jo. Tai galima sakyti, kad tai tavo geriausia trasa varžybos? Namų trasa? Nu, velo maratono trasa yra, kadangi ratais labai daug posūkių, tu visą laiką labai matai priešininkai, kiek yra atsiplėšę ar atsilikę, lengva kontroliuot, daug duoda tikriausiai patirtis, kaip kur posūkiuose važiuot, ką paleist, ko nepaleist. Jo, ir man patinka ir tas brukas, ir tie posūkiai, tai kažkaip tikriausiai dar ir tas toksai moralinis aspektas, kad čia jautiesi gerai ir tikriausiai priduoda kažkokių papildomų jėgų. Aišku, yra buvę kaip ir labai sunku važiuot būna, bet kažkaip jo, šitom varžybom gal šiek tiek daugiau dėmesio ir pasiruošimui skiriu, tai visą laiką taip daugmaž neblogai buvo. Ačiū Jums, ponas Justai, ir iki pasimatymo. Sa gero.